Sveiki, atvėsus rudeniniam orui, mes kepsime lauke. Jūs žiūrite šiuo metu grilliai.lt akademiją. Pradėsime kepimą nuo griliaus užkūrimo. Naudosime kokoso kevalo anglį ir uždegimui į degtukus. Nature produktas tikrai yra natūralus, jokių cheminių priemaišų. Taigi, ką mes darome su griliaus uždegimu? Išimame ardelį, prieš tai paruošėme indeklą, kurį galima įsigyti atskirai ir jį naudoti tam, kad griliaus riebalai iš produktų nepriterštų vidaus ir būtų lengviau jį išvalyti. Naudojame į degtukus 3 vienetus. Jeigu oras prastesnis ir stipresnis vėjas, galima naudoti į degtukų ir daugiau. Pagrindinė klaida, kurią daro žmonės, per mažai prideda anglių. Pridėkite iš karto pilną ardelį, arba pusvilnį, arba pilną. Neįdėkite tik 6 briketukus, įdėkite maždaug apie 8-10 briketukų mažiausiai. Visas uždegimo procesas prasideda nuo įdegtukų uždegimo. Degtukai jau dega, juos paskirstome į ardelio pakraščius, taip, ir uždedame anglis kokoso briketus, kad įsidegtų. Visas procesas truks maždaug 15-20 minučių. Dabar belieka laukti. Pradžioje, kol degtukai nesudegs, bus daugiau dūmo. Po to kokoso anglis dūmo praktiškai neskleidžia. Degtukai visiškai nebeliepsnoja. Už tai galime pradėti veiksmą kepimo. Pirmiausiai uždengime kepimo plokštę ir niekada neneškite uždegtų anglių tik su dangčiu. Visada įdėkite kepimo plokštę, kad neperkaistų dangčio rankeną. Kadangi dūmai nebirūksta, kokoso anglis dūmų neskleidžia, galime įsinešti į patalpą po gartraukių ir